Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną. Toks neįprastas vaizdas, galima sakyti taip, na ne ta pagrindinė Šiaulių arena, na tiksliau patalpos yra Šiaulių arenoje, bet tai yra treniruočių salė, ne pagrindinė salė ir šiandien netrukus prasidės Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynės tarp Šiaulių universiteto ir Vilniaus kibirkšties komandų. Na, žiūrint į turnyrinės lentelės padėtį, atrodo, kad šiandien tokios didesnės intrigos galbūt ir būti neturėtų. Kibirkštis kol kas užima trečiąją vietą ir turi 15 pergalių ir 5 pralaimėjimus. Na, šiauliečių situacija gerokai prastesnė, kol kas 3-17 ir tai yra tik šeštoji vieta. Na, bet pavyksta aplenkti Aistės LSU ir būtent toks yra kol kas šiauliečių tikslas, tai yra patekti į atkrintamasis ir trūksta tikrai nedaug. Na ir iki sezono pabaigos, iki reguliariojo sezono pabaigos taip pat laiko lieka nebedaug, taigi labai didelė tikimybė, kad na, šiaulietės žais su kibirkšties komanda jų atkrintamosiose varžybose. Taigi dabar tokia generalinė repeticija, šiaip šiame sezone tai kol kas kibirkšties ekipa laimėjo visas trejas tarpusavio rungtynes. Na, pirmosios apskirtai buvo tiesiog fenomenalios, 122-52. Kibirkštis namie tiesiog sutriuškino Šiaulių universiteto komandą, na, o po to jau sekė dvikovos, kuriuose šiaulietėms tikrai gerokai sėkmingiau sekėsi ir šiaulietės pralaimėjo 56-72 namie ir po to nusileido 80-97. Taigi tokios kol kas tos trejos tarpusavio rungtynės, bet šiandien jau nauja istorija ir žiūrėsime, kaipgi komandoms seksis. Kibirkšties sudėtis dabar jūsų ekranuose. Vyriausiai komandos treneriai yra Jurgita Štreimikytė Virbickienė, legendinė Lietuvos krepšininkė. Na, o Arūnas Kačerauskas treniruoja Šiaulių komandą ir šiandien jis pasirinko tokį penketuką, kuris pradės rungtynės nuo pat mačo pradžios. Pirmasis numeris Hillard Fantazija Lakrėša, taip pat ir 13-asis numeris komandos kapitonė Silvija Kodienė. Taip pat 14-asis Gabija Šekždaitė, 15-asis numeris Deža Nikol Metoks ir taip pat 20-asis numeris Urtė Bukauskaitė. Taigi toks yra startinis komandos penketukas, kalbant apie kibirkšties komandos penketuką, jis šiandien yra toks. 4-asis numeris Justina Kraujūnaitė, taip pat 7-asis numeris Eglėš Šniokaitė, 9-asis numeris Laurita Jurčiūtė, 12-asis numeris Laura Juškaitė ir taip pat 14-asis numeris Šenita Elaša Lendri. Taigi tokie yra startiniai komandų penketukai. Na, favoritės be jokios abejonės yra kibirkšties krepšininkės, bet šiaulietė žaidžia namie, galbūt žinoma, ir na, tas parketas, tie krepšiai nėra labai įprasti. Dažniausiai Šiaulių universiteto salėje žaidžia Šiaulių komanda, šiandien dėl kažkokių priežasčių būtent rungtyniauja Šiaulių arenos treniruočių salėje. Na, beje, ir patys Šiaulių krepšininkai negali žaisti pagrindinėje Šiaulių arenos salėje, nes šiuo metu ten karaliauja kol kas Deviso taurė, vyksta treniruotės teniso turnyrui, o čia pirmoji ir Šiaulių komandos ataka. Silvija Kodienė, komandos kapitonė, 13-asis numeris dabar atakavo. Ir Antanas Ramanauskas. Šiandien vienas rungtynių arbitrų, jis atiduoda kamuolį Silvijai Kodienei. Kibirkštis kol kas pelnė pirmosius taškus, rezultatas yra 2-0. Vilniečių komandos naudai, čia tolimas šūvis ir pataiko iš 3 taškų zonos šiaulietė Urtė Bukauskaitė. Tritaškis yra taiklus. Na, žinoma, labai svarbu, kaip šiandien pavyks stabdyti varžovės Šiaulių komandai. Varžovės, kurių meistriškumas galbūt galima sakyti ir didesnis, ir jos yra labiau patyrusios, tą akcentavo ir Arūnas Kačerauskas prieš dvikovą. Na, sakydamas, kad pagaliau noriu, kad mano komanda tikėtų savimi ir žaistų taip, kaip gali, o ne taip, kad tarkime, na, žengtų į aikštę ir galvotų, jog varžovės yra pranašesnės, stipresnės. Na, ir visų pirma, svarbiausia, puolimas, na, gynybo, žinoma, irgi svarbi, šiandien galbūt ir kažką naujo bandys pateikti, kaip kalbėjo Arūnas Kačerauskas. Šiaulių komanda čia pelno Lendrį dabar taškus. Gynyba prieš Lendrį akcentavo taip pat Arūnas Kačerauskas, sakydamas, kad tai yra viena komandos lyderių ir tikrai viena pavojingiausių žaidėjų, nes apskritai Šiaulių ekipa nėra ta komanda, kuri būtų pati aukščiausia, kuri turėtų labai aukštų žaidėjų, ir čia jau pranašumas išryškėja, kalbant apie tą pačią amerikietę Lendrį. Jos ūgis yra 1,88 cm ir Lendrį tikrai yra atletiška, šokli žaidėja. O čia keitimas Vilniaus komandoje, 9-asis numeris sėdasi po ilsėti, taigi dabar Laurita Jurčiūtė ilsėsis. Na ir atrodo, kad pasirodė Gabija Meškonytė, taigi dabar toks keitimas. Beje, pirmasis šiuose rungtynėse atliktas.
Kol kas pagal pražangas yra 1-1, na toks labai ankstyvas keitimas, na dažniausiai keičiamos žaidėjos, kai prisirenka pražangų, taip greitai šį kartą Jurgito Štreimikytės Virbickienės sprendimas buvo kitoks, tiesiog pakeisti vieną savo auklėtinių. 5-4, kol kas Šiaulių komandos naudai, metimas iš vidutinio nuotolio skrieja pro šalį ir atkovoja kamuolį šiaulietė Urtė Bukauskaitė. Kol kas Bukauskaitės pasirodymai prie abiejų krepšių yra neblogi ir pavyko pataikyti iš trijų taškų zonos, dabar pavyko ir kamuolį atkovoti, kol kas pradžia visai nebloga yra šiaulietėms čia kodinė. Ir jos metimas yra taiklus. Na, Arūnas Kačerauskas, kalbėdamas apie savo komandą, teigia, kad na, amerikietės, tai yra Hillard ir taip pat Metox rungtyniauja neblogai, o iš lietuvių, na, ko gero, būtų galima išskirti tas labiau patyrusias žaidėjas, komandos kapitonė Kodienė, kuri šiandien jau renka taškus ir taip pat Tamutytė, kuri na, derina žaidimo su darbu, o čia Justinos Kraujūnaitės prasiveržimas, šiaip viena tikrai tokių perspektyviausių Lietuvos gynėjų Justina Kraujūnaitė, nepaisant to, kad gana ilgai gydėsi traumą, buvo ta rimčiausia sportininkų ko gero trauma patyrusi, tai buvo kryžminių kelio raiščių trauma ir bene metus nežaidė Justina Kraujūnaitė, dabar jau yra sugrįžusi į rikiuotę ir beje prieš dvikovą irgi ta Štreimikytė Virbickienė kaip tik džiaugiasi tuo, kad Justina Kraujūnaitė po tos traumos žaidžia tikrai tarsi tos traumos nebūtų buvę ir šiame sezone tikrai labai sėkmingai įsijungė į žaidimo. Kol kas 5.6 taško per rungtynę šiame sezone, taip pat ir 3.1 rezultatyvaus perdavimo, pastaroji statistika yra geriausia visoje kibirkšties komandoje. Iš trijų taškų zonos metimas yra taiklus. Pataiko dabar Metox yra viena komandos, na, jeigu galima tai pasakyti naujokių, nors jau žinoma, žaidė Šiaulių ekipoje nemažai. Šiaip Šiaulių komanda pradėjo sezoną su kita legionierė, kuri tikrai buvo, na, gera žaidėja ir viena rezultatyviausių visoje lygoje, taip pat ir viena, na, sėkmingiausiai žaidusių, tai yra Danielė Rian Miller. Ji pelnydavo po 17.6 taško per 11 rungtynių. Taip pat atkovodavo po 4.4 kamulio, čia tritaškių atsako ir atrodo dabar Eglė Šniokaitė pataikydama iš trijų taškų zonos, 10-9 kol kas apylygis krepšinės, apylygės rungtynės ir galime matyti šiandien tikrai įdomų krepšinį ir atkaklų mūšį. Iš vidutinio nuotolio metimas netaiklus, prameta dabar Silvija Kodienė. Nepaisant to, kad prieš tai atakavo visai sėkmingai, čia Kraujūnaitės perdavimas tai pačiai Šniokaitėjai, kuri toje pačioje aikštės vietoje. Perdavimas į kraštą ir dar viena pražanga. Antanas Ramanauskas ją fiksuoja ir tai yra Šiaulių komandai trečioji komandos pražanga. Ir kamuolį į žaidimą galės grąžinti tą patį Justina Kraujūnaitė. Na taigi baigiant temą apie Šiaulių universiteto legionierės, buvo ne tik Danielė Rian Miller, taip pat buvo ir dar viena ekipos legionierė, kurios irgi komandoje nebėra. Sužaidė tiesa dviejas rungtynės, tai buvo Kerė Elizabeth Washington ir per tas dviejas rungtynės pelnydavo po 8 taškus, atkovodavo po 8 kamuolius, tiesa patyrė traumą ir na, buvo nuspręsta su ja išsiskirti, buvo nuspręsta su ja atsisveikinti abipusių susitarimų. Na, Danielė Miller, kaip kalbėjo Arūnas Kačerauskas, viena likti čia Šiauliuose nenorėjo ir su jie taip pat išsiskirta, nepaisant to, kad buvo tikrai labai svarbi žaidėja, bet ir naujokės kol kas žaidžia tikrai sėkmingai, kalbant apie amerikietes. Metox pelno po 15,5 taško, atkovoja po 5.7 kamuolio, o Hillard pelno po 13.2 taško ir atkovoja po 5,5 kamuolio, atlieka po 3,5 rezultatyvaus perdavimo. Silvija Kodienė nepataiko antrojo baudos metimo, taigi 11-9 Šiaulių komanda vis dar pirmauja, čia drąsus reidas po krepšių, 11-asis numeris Laura Juškaitė. Na, gynyba prieš Juškaitę taip pat akcentavo Arūnas Kačerauskas, šiaip kalbėjo apie varžovės labai pagarbiai, kad tai yra tokia patyrusi, o čia koks gražus perdavimas, Justina Kraujūnaitė tiesiog kaip ant lėkštutės padėjo kamuolį dabar savo komandos draugiai, Šenita Alaša Lendri. Pelno taškus iš pokrepšio ir rezultatas lygus 11-11. Taigi Arūnas Kačerauskas kalbėjo, kad varžovių komanda yra tikrai turinti ir patyrusių žaidėjų ir tokių jaunų perspektyvių. Tikrai gera ekipa. Ir kaip kalbėjo, kad tai turėtų būti viena stipriausių komandų dar prieš sezoną. Taip galvojo Arūnas Kačerauskas ir kol kas tos prognozės pildosi. Na, Šiaulių komandos tikslas šiame sezone yra visų pirma atkrintamosios varžybos, tai yra patekti tarp 6 stipriausių komandų.
Na, o kibirkšties ekipos tikslas yra gerokai didesnis, tai yra patekti tarp prizininkių. Tokį tikslą yra išsikėlusios pačios kibirkšties žaidėjos komandos viduje. Gražus perdavimas dabar ir labai netaiklus šį kartą metimas. Parameta Šiaulių komandos žaidėja Gabija Šiekždaitė, beje labai jauna krepšininkė ir džiaugiasi ta pati Jurgita Štreimikytė Virbickienė, kalbėdama apie savo varžoves. Jaunosios Gabijos Šiekždaitės pasirodymo atrodo vis drąsiau. Jie jaučiasi, kiek teko stebėti sezono pradžioje, tikrai būdavo tokie šiek tiek galbūt ir susikauščiusi, dar bijodavo kažko, nes labai jauna žaidėja, jį gimusi 2000 metais. Ir suprantama, kad jai kol kas šiuo metu dar yra 15 metų, 16 dar net nėra ir tas jaudulys yra suprantamas. Beje, tokia žaidėja, tokio paties amžiaus turi ir kita Štreimikytė Virbickienė. Tai yra Dalia Donskikytė, 23-asis numeris. Ir Dalia dabar rungtyniauja, ji taip pat gimusi 2000 metais. Šniokaitė pataiko iš trijų taškų zonos. Eglė Šniokaitė kol kas labai pavojinga ir tikrai pavojinga labai prie trijų taškų zonos. O beje, Justina Kraujūnaitė jau yra prasižengusi du kartus. Į baudos aikštelę perdamas ir šį kartą labai rizikingas. Čia greita dabar jau kibirkšties ataka. Na ir atrodo, kad toks galbūt bereikalingas dabar buvo Lendri perdavimas atgal Šniokaitei. O čia jau labai graži ataka, tiksliau gražus atakos tesinys. Šniokaitės perdavimas 12 komandos numeriui, kuriuo rungtyniauja Laura Juškaitė. Ir du lengvi taškai. Silvija Kodienė yra keičiama. Beje, kibirkštis jau yra prasižengusi 4 kartus. Šiaulietės kol kas turi 3 pražangas. Ir Silvija Kodienė sėdasi palsėti. Aistė Tamutytė, jeigu dabar gerai pastebėjau, pasirodė aikštėje. Aistė Tamutytė, beje, yra laimėjusi ir oro karalienės konkursą Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Atrodo, kad vis dėlto lygita Tamutytė pasirodė aikštėje, 5-asis numeris. Na, kaip ten bebūtų, šiaip kalbant apie abiejų komandų sudėtį šiandien, jos yra, ko nepajėgiausių sudėčių. Tokių dabartinių traumų nėra, tiesa, gana ilgai gydėsi traumą jau Arūno Kačerausko duktė, Liveta Kačerauskaitė. Ir ji, ir toliau turi, atrodo, sveikatos problemų, kurios neleidžia jai rungtyniauti tiek, kiek norėtųsi. Šiandien irgi, kaip kalbėjo Arūnas Kačerauskas, teko lankytis šiai krepšininkai pas gydytojus. Na, kalbant apie kibirkštį, šiandien kaip ir būtų visos žaidėjos galinčios rungtyniauti, teko atvykti be vienos žaidėjos, nes šiaip 13 turi kibirkštis ir ta 13-oji šį kartą buvo Austėja Širšinaitė, kuri neatvyko, kaip kalbėjo Jurgita Štreimikytė Virbickienė, tiesiog tokia antradienis yra sunki diena. Austėjai Širšinaitė, kalbant apie mokslus ir tenka derinti. Daugeliu beje kibirkštie žaidėjų mokslus ir krepšinė. Ir tai nauja praktika ir pačiai Jurgita Štreimikytė Virbickienė. Dirbusiai dažniausiai su tiesiog profesionalėmis, o čia gražus prasiveržimas, tiesa taškų nėra. Fantazija Lakrėša Hillard prasiveržė ir taškų nepavyko jai pelnyti. Prie trijų taškų zonos, šiandien dažnai randa kibirkštis Eglė Šniokaitė laisva. Ir tokia yra bėda, kol kas Šiaulių komandai, o čia 4 Šiaulių žaidėjas susispaudusios ir nepavyksta niekaip kamuolio atkovoti prieš aukštąją Daugilę Šarauskaitę. Jos beje prisibijojo prieš rungtynės ir Arūnas Kačerauskas, o čia puiki. Dabar Šiaulių komandos ataka buvo, tiesa taškų taiklių iš po krepšio pritrūko. Skirtingai nei kitoje aikštės pusėje, kur Eglė Šniokaitė pelno dar 2 taškus ir minutės pertraukėlės dabar jau prašo Arūnas Kačerauskas. Lietus platina etiketą.
Antanas Ramanauskas ir Žydrūnas Paliušis jau kviečia abiejų komandų penketus pratesti šias rungtynės. 13-20 kol kas toks rezultatas. Rungtynių komisaras beje šiandien yra Algirdas Samulionis. Kalbant kol kas apie tai, kas vyksta aikštėje, atrodė, kad visai neblogai pradėjo šias rungtynės Šiaulių universiteto komanda, bet dabar jau šiaulietės atsilieka nuo varžovių, kurios ir sėkmingai atakavo iš trijų taškų zonos, taip pat ir porą greitų atakų surezgė. Spėjo jau ir Kraujūnaitė, ir Lendrį atlikti po du rezultatyvius perdavimus. Kol kas Šniokaitė yra rezultatyviausia, pelniusi 5 taškus. O čia dar viena pražanga, ir pražanga antroji yra įrašyta Laurita Jurčiūtei. Dvi pražangas turi beje ir Justina Kraujūnaitė. Prie baudų metimų linijos Zylert. Ir metimas yra taiklus. Pataiko Hiller, kaip ir minėjau, viena komandos lyderių kol kas šiame sezone. Mes spėjo sužaisti ne tiek jau ir daug rungtynių, tiek viena, tiek kita legionierė. Šešeres žaidė Hiller, kalbant apie kitą komandos legionierę iš Jungtinių Amerikos valstijų. Ji taip pat žaidė nedaug, atvyko, bent jau buvo registruota porą dienų vėliau. Čia perdėmas į baudos aikštelę, atrodė, kad graži ši ataka, bet tikslumo šį kartą pritrūko Šiaulių komandai. Dar viena klaida, kol kas 15-23. Laurita Jurčiūtė dabar persivaro kamuolį į varžovę aikštės pusę, taip pat žaidžia Agnė Bobinaitė, 24-asis numeris, taip pat 12-asis Laura Juškaitė, 7-asis Eglė Šniokaitė. Ir taip pat daugelė Šarauskaitė, tai yra 15-asis numeris. Krepšininkės, kurios dar nepaminėjo, čia kaip greitai šiandien kibirkštais rungtyniauja, atrodo greitas žaidimas yra viena šios komandos arkliukų šiame mače, žaidžiant su šiaulietėmis. Na, šiaip prieš dvikovą ir kita Štreimikytė Virbickienė kalbėjo, kad šiandien, na, svarbiausia yra galbūt ne tiek taktika ar dar kiti dalykai, svarbiausia yra tiesiog nusiteikti krepšininkėms kovai, įvertinti tinkamai savo varžoves, nes vis dėlto jos yra, na, kol kas turnyrinėje lentelėje žemesnėje pozicijoje. Ir kol kas trejos rungtynės buvo ir tikrai pirmos, tarkime, tikrai labai lengvos. Nuo baudų metimų linijos pataiko Laura Juškaitė. Jie prisiminęs, Arūnas Kačerauskas prieš šios rungtynės kalbėjo, kad dar tada, kai žaidė jaunųjų talentų komandoje, Laura Juškaitė tikrai pridarydavo labai daug bėdų. Kodienė. Ir Kodienė stringa varžovių gynyboje. Šį kartą ta varžovė, kuri gynėsi gerai, buvo Laura Juškaitė. Na, kaip ir minėjau, jauna yra kibirkšties komanda, turi ir šiek tiek labiau patyrusių žaidėjų, ta pati Eglė Šniokaitė. Yra labiau patyrusio, čia iš pokrepšio nepataiko šį kartą. Ir į Hillard. Na, Eglė iš Šniokaitė šiuo metu yra 28 metai. Na, Lendrį taip pat yra vyresnė. Jie yra 27 kol kas. 28, taip, 29 bus šiemet. Na, bet yra ir labai jaunų žaidėjų, kaip ir minėjau, 2000 metais gimusi Dalia Donskichytė, kuri šiandien jau rungtyniavo. Ir atkovoja kamuolį Šiaulių komandą, Arūnas Kačerauskas dabar į kovo metą ir 18-ąjį komandos numerį Viktorija Juodeikytė. O čia ir trečioji pražanga dabar jau įrašyta Jurčiūtei. Ir kadangi yra tai daugiau kaip ketvirtoji komandinė pražanga, Viktorija Juodeikytė siunčiama prie baudų metimų linijos, o Jurgita Štreimikytė Virbickienė iš karto priversta keisti Laurita Jurčiūtė. Ir atrodo, į kovą yra metama 23-asis numeris Dalia Donskichytė, pati jauniausia kibirkštė žaidėja. Jurgita Štreimikytė Virbickienė buvo nepatenkinta Jurčiūtė ir tai parodė ne patį gražiausia dabar gestą, tiesiog, na, ar tu galvoji, ką darai? Gražiai kamuolį išlaikė dabar ir prasiveržė bei du taškus su pražanga dabar pelno Laura Juškaitė.
Ir Laura Juškaitė stos prie baudų metimų linijos. Kol kas Juškaitė sulaikyti yra viena didžiausių bėdų Šiaulių komandai. Ir šiaip, kol kas gynyba neblizga, jau 26 taškai, 27 dabar jau yra praleisti. Juškaitė sąskaitoje 8.5 atkovoti kamuoliai. Ir atrodo, kad žaidžia kone be keitimų Juškaitė. Labai sudėtingas metimas prameta dabar Aistė Vaitekūnaitė. Ir greitas perdavimas į priekį, na ir toliau tas greitas kibirkšties žaidimas, tikrai duodantis puikių rezultatų, Vita Horobets prasiveržė ir pelno 2 taškus. Tai yra viena komandos taip pat legionierių kibirkšties ekipoje. Viena iš dviejų tų legionierių, viena yra amerikietė Lendrė ir taip pat Horobets yra atvykusi iš Kijevo iš Ukrainos. Irgi jauna žaidėja, kol kas jie yra 19 metų. 5 sekundės dabar lieka Šiaulių komandai, baudos aikštelė bando laužti. Iš jos dabar Šiaulietės nepataiko, visų pirma Aistė Tamutytė po to pati atkovoja kamuolį ir priverčia prasižengti savo varžovę jų ištiksėjus laikui, taigi stoja prie baudų metimų linijos. Šį kartą Aistė Tamutytė dėl kamuolio jau niekas nebekovos, taigi gali sumažinti deficitą Šiaulietės šiek tiek. Kol kas tas deficitas yra 14 taškų, 15-29 Šiaulių komanda pralaimė. Nuo baudų metimų linijos pataiko Aistė Tamutytė. 16-29 ir antroji bauda netaikli. Taigi 16-29 toks rezultatas yra po pirmojo kėlinio ir kol kas kibirkštis demonstruoja labai rezultatyvų krepšinį. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryžtas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Artėjo pabaiga, žinoma, tas reguliarusis sezonas, nebedaug kovų lieka ir vienai ir kitai komandai, dar gali keistis. Tiesa, turnyrinės lentelės padėtis, kibirkštis iš trečiosios vietos reguliariajame sezone jau niekur nebeišsprūs. Kol kas 15 pergalių ir 5 pralaimėjimai, po to žengia Kauno rajono Hoptrans Sirenos 10 pergalių, 10 pralaimėjimų, taigi ši ekipa iš Garliavos jau nebepasivys kibirkšties, bet pati kibirkštis dar. Na, teorinių šansų turi pakovoti dėl tos ir antrosios ir trečiosios vietos. Tiesa, Marijampolės Sūduva 17-2 ir Utena taip pat 17-2. O čia taškai, kuriuos pelno Šiaulietė, penktasis numeris Ligita Tamutytė. Na, šiaip kalbėjo ir kita Štrimikytė Virbickienė apie rezultatus šiame sezone ir žaidimą. Na, ir taip atrodo, kad šiemet tas žaidimas yra solidesnis nei praėjusiais metais. Tiesa, irgi tai Štrimikytė Virbickienė kaip maksimalistai trūksta na, poros tų galbūt laimėtų rungtynių, kai atrodė, kad būtų galima tą pergalį iškovoti. Prisiminė dvikovą su Utena. Irgi tai Štrimikytė Virbickienė. Taip pat ir vieną mūšį su Marijampolės Sūduva. Na, jeigu bent viena dvikova būtų pergalingai pasibaigusi, būtų galima galbūt galvoti realiau apie antrąją arba pirmąją poziciją reguliariajame sezone. Kol kas kibirkščiai lieka dar ta pati Utena, Marijampolės Sūduva ir taip pat Klaipėdos Fortūna lieka, taigi tikrai tokios galingos komandos pakankamai. Šiaulių komanda dar žais su Hoptrans Sirenomis, Utena ir Fortūna. Beje, tos dvejos rungtynės bus žaidžiamos namie ir su Utena ir su Fortūna.
Kalbant apie kibirkštį, Mykolo Riomerio universiteto krepšinio salėje bus žaidžiamas su Utena ir taip pat su Fortuna. Taigi taip pat dvejos rungtynės iš tų trijų likusių bus žaidžiamos savo aikštėje. Čia perdavimas dabar į baudos aikštelę, kur kovojo dėl kamuolio Silvija Kodienė, tiksliau kovojo dėl vietos toje baudos aikštelėje. Gabijos Šėgždaitės perdavimas. Ir kamuolį žaidimą galės grąžinti Silvija Kodienė. Silvija Kodienė, taip pat Ligita Tamutytė, žaidžia ir Aistė Vaitiekūnaitė. Rungtyniauja Ligita Tamutytė. Ir taip pat pirmasis numeris Fantazija Lakrėša Hiller. Vita Horobets. Dešimtasis numeris, jos prasiveržimas, taip pat daugelio Šarauskaitė, kuri dabar kone tiesiog net nepasistiebusi tą kamuolį atkovoja. Penkioliktasis numeris, aukšta žinoma žaidėja, taip pat aikštėje yra ir vienu metu ir ta pati Lendry. Netaiklus metimas iš krašto ir Hillert skuodžia į priekį. Gražus perdavimas po krepšių ir du taškai iš po krepšio. 14-asis numeris Gabija Šėgždaitė. Ir šiaulietis rodo šiokius tokius atsigavimo požymis, kol kas apskritai šiame kelinyje dar nepavyko pelnyti taškų kibirkščiai per tas sužaistas na beveik 2 minutės. Jo labiau, kad ir dar vienas metimas netaiklus prieš Hillert pražanga. Ir keitimu dabar bandys išjudinti savoje komandą Jurgita Štrimikytė Virbickynė. Pasirodys 8-asis numeris Vitalija Kaminskytė. Ir atrodo, kad atokvėpio gauna 10-asis numeris Vita Horobets. Na čia dar 2 taškai. Ir pavyksta pelnyti tuos 2 taškus Šiaulių komandai. Taigi skirtumas dabar jau tirpsta iki 7 taškų, 22-29 ir šio kelnio rezultatas beje kol kas yra 6-0 Šiaulių komandos naudai. Iš 3 taškų zonos nepataiko Donskichytė. Kodienės prasiveržimas ir bloką dabar išrašo daugelio Šarauskaitė. Labai sunku šiandien su jie tvarkytis. Tiek prie vieno, tiek prie kito krepšio. Čia labai skausmingas dabar kritimas. 24-asis numeris Agnė Bobinaitė. Jos perdavimas buvo toks gražiai sugalvotas, bet šį kartą krito šį žaidėją ir atrodo, kad keitimą atliks Jurgita Štrimikytė Virbickienė. Galimybė šiek tiek atsikvėpti ir atrodo, kad susiemusi dabar už veido yra Agnė Bobinaitė. Atrodo, kad toks kritimas tikrai buvo skausmingas. Ir gražins kamuolį į žaidimo kibirkštis. 8-asis numeris Vitalija Kaminskytė, nuo daugelio Šarauskaitė. Dabar žaidžia Lendry, rungtyniauja. Ir metimas iš pokrepšio vėl daugelio Šarauskaitė. Jau atrodo, kad galbūt šiek tiek jėgų Šarauskaitė taip atrodo stiktų. Sunko, kai gaudo kvapą, bet kol kas ji lieka aikštėje ir tikrai varo į neviltį savo varžoves. Beje, jau atrodo, kad dabar pelniusi pirmuosius taškus tik, bet jau spėjo atkovoti netgi 7 kamuolius, 4 puolant, tikrai fantastiška statistika, 5 kamuolius bei atkovoja Juškaitė ir kova dėl atšokusių kamuolių yra 22-15. Bet šiaip nieko tokio labai jau nuostabaus žiūrint į tuos atkovotus kamuolius. Šiandien svarbi ta kova dėl atšokusių kamuolių, nes yra pati geriausiai dėl kamuolių kovojanti komanda. Kibirkštis atkovojanti po 45 beveik kamuolius, o šiaulietis gerokai atsilieka, atkovojo po 37,5. Kamuolio per vienerias rungtynes. Ir užima beje lygoje 6 vietą, lenkdama tik Aistės. Kaminskytė. Ir gražiai dabar skirsto kamuolį kibirkštis. Perdavimas Lendry ir Lendry pelno 2 taškus iš pokrepšio. Taigi 22-33. Įsižaidžia dabar jau kibirkštis antrajame kelinyje, taip vangokai pradėjo tą kelinuką. Bet dabar jau viskas tapo gerai šiai komandai, o čia 2 taškai su pražanga ir Hillert stos prie baudų metimų linijos.
Ir antroji pražanga įrašyta. Šį kartą rašoma 13 numeris, žinoma, švieslintėje, bet iš tikrųjų tas numeris atrodo yra 14-asis, tai būtų Lendri. Na, lyg ir dabar jai ta pražanga. Šarauskaitė. Kaminskytė ir netaiklus metimas atkovoja kamuolį Šarauskaitė, 2 taškai iš pokrepšio. Daugilio Šarauskaitė. Ir toliau, varo į nevilti varžoves, neveltui apie ją taip gražiai atsiliepė Rūnas Kačirauskas, sakydamas, kad tikrai bus sunku su jie tvarkytis, nes tai yra žaidėja, kuri sėkmingai kovoja, kuri yra aukšta ir su jie bus problemų šiandien. Kol kas 4 taškai 8 atkovoti kamuoliai, 5 puolant. Taigi labai sėkminga pradžia. Daugilė Šarauskaitė atkovoja po 8 ir 20-asias kamuolio per rungtynes. Ir dabar kol kas yra jau beveik pasiekusi savo vidurkį. Ir šiaip Daugilė beje yra viena geriausiai kovojančių dėl kamuolių visoje lygoje. Kol kas tik Kornelija Balčiūnaitė kovoja geriau, atkovodama po 8,5 kamuolio. O dabar Šarauskaitė keičiama. Tikrai daug jėgų atidavė ir sužaidė labai gerą atkarpą. Pelniusi Daugilė kol kas 2 taškus atrodo ir atkovojusi 8 kamuolius. Tiesa, metimai kol kas pelniusi 4 taškus, atkovojusi 9 kamuolius ir 6 puolant. Tiesa, metimai kol kas 2 iš 7. Kodienė. Veržysi po krepšių ir pražanga prieš Silviją Kodienę. Tai yra ketvirtoji jau kibirkštės komandinė pražanga, sužaidus nepilnas 5 minutės antrajame kelinuke, o čia sėdasi palisėti Gabija Šiekždaitė ir į aikštę žengia 11-asis numeris Aistė Tamutytė. Hilert. Ir perdavimas į kraštą, čia prasiveržimą atlieka amerikietė, taip pat metoks, jos metimas skrieja pro šalį, o čia perdavimas į kraštą. Kaminskytė. 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos, koks puikus perdavimas ir 2 taškai iš pokrepšio. Jeva Savickaitė 2 taškus pelno, Lendri įrašytas rezultatyvus perdavimas. Savickaitė pelno pirmuosius taškus šiandien ir minutės pertraukėlės prašo Rūnas Kačirauskas. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryžtas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Na, šiandien beje ir Šiauliai, kaip ir minėjau, savotiškai švyti iš Šiaulių arenos, teko prieš rungtynės atvykus čia į dvikovą tarp moterų, tai yra tarp Šiaulių universiteto ir kibirkšties, matyti kaip Rokas Giedraitis ir taip pat Karlius Guščiukas jau traukia į Šiaulių krepšinio akademiją Saulė, būtent ten šiandien Baltijos krepšinio lygos rungtynės tarp Šiaulių ir Jekapils komandų, tiesioginė transliacija beje. Jau greitai nuo 18:20 rungtynės startuos 6:30 vakaro, taigi taip pat galimybė bus stebėti rungtynę šiandien dvejas transliacijos iš Šiaulių. Na ir kol kas ši, manau, kad nenuvėlė 27:37, kol kas šiaulietės atsilieka didžiąją mačo dalį, bet tikrai kovoja, stengiasi, o čia Antanas Ramanauskas fiksuoja dar vieną pražangą, antrąją komandinę, bet kol kas šiaulietės yra prasižengusios, na arba apskritai kol kas pražangų neturi. Arba prasižengusios tik po kartą. Skirtingai nei kibirkštis. Netgi 3 pražangos jau yra 2 žaidėjų sąskaitose. 3 pražangas turi Jurčiūtė ir taip pat Donskichytė jau 3 pražangas turi. Atkovoja kamuolį dabar Savickaitė.
šiandien ir rotacija gali būti didesnė, būtent dėl tų pražangų, jo labiau, kad ir Justina Kraujūnaitė dabar yra prasižengusi du kartus. Justina tas dvi pražangas gavo labai greitai. Na, o Jurčiūtė ir Danskikytė taip pat po tris susirinko per gana trumpą laiką. Jurčiūtė žaidė vos 3 minutės ir 3 pražangos. Danskikytė rungtyniavo beveik 9 minutės ir gavo 3 pražangas. Justina Kraujūnaitė gražina kamuolį žaidimą, tolimas metimas, laisva dabar buvo Vitalija Kaminskytė, jos metimas skrie pro šalį, o čia greitas atsakymas, perdavimas į kraštą ir netaiklus Kodienės metimas. Po to dėl kamuolio dar bandė kovoti Ligita Tamutytė, o čia vėlgi greitas atsakymas ir greitas žaidimas. Šiandien, sakyčiau, yra didžiausias kibirkšties koziris kol kas šiuose rungtynėse, šį kartą Kraujūnaitė panašu, kad sužingsniuoja. Ir galės gražinti kamuolį žaidimo šiaulietės. Silvija Kodienė keičiama. Dabar Hillard lieka aikštėje, taip pat Tamutytė žaidžia. Rungtyniauja Bukauskaitė. Yra aikštėje ir Tamutytė. Hillard. Ir metimas. Nuo lentos dabar yra taiklus. Pataiko Aistė Tamutytė. Na, tikrai daug naudos duoda šį krepšininkę. Kaip ir kalbėjo prieš dvikovą Arūnas Kačirauskas. Šiaip kol kas Šiaulių komandoje, kaip ir minėjau, rezultatyviausios yra legionierės. Hillard pelno po 13 ir 20 taško, po 15,5 taško renka Metox. Na, o dviženklį taškų skaičių iš lietuvių pelno vienintelė Silvija Kodienė po 12 ir 20 taško per rungtynes. Na, žiūrint į kibirkštį, kol kas šiame sezone 12 ir 90 taško Juškaitė, 11 ir 40 Lendri ir 10,7 Šniokaitė. Tai yra tas didysis trejetas kibirkšties komandoje. Ir toliau sėkmingai žaidžia Šiauliai universitetas. Komanda skiria 6 taškai. Kraujūnaitė. Į baudos aikštelę dar vienas perdavimas ir dar viena pražanga. Prasižengė dabar jau pirmoji krepšininkė Šiaulių universiteto komandoje du kartus. Ir tai yra, atrodo, Urtė Bukauskaitė. Jei pirmai yra pražangos įrašytos. Dvi. Kraujūnaitės perdavimas, Juškaitė nepataiko dabar iš baudos aikštelės. Ir čia dar vieną pražangą fiksuoja teisėjai, šį kartą Žydrūnas Paliušis. Ir trečioji pražanga labai greitai Bukauskaitė tris pražangas susirinko per tokį labai trumpą laiką. Nustebęs atrodo Arūnas Kačirauskas. Ir prasiveržimas ir taškų iš pakrepšio nėra. Tiesa pražanga ir stos prie baudų metimų linijos. Aštuntasis numeris Vitalija Kaminskytė, tai yra penktoji komandinė pražanga. Pirmoji asmeninė įrašyta vienai iš Šiaulių žaidėjų dabar. Labai sunku orientuotis, kai švieslentė yra nuo 4 iki 15. Surašyti skaičiai, žinoma, jie netitinka su tų krepšininkių numeriais, kurie yra ant krepšininkių marškinėlių. O čia 20-asis numeris Urtė Bukauskaitė, prisirinkusi pražangų sėdasi poilsėti. Ir Metox. Tokia tikrai universali žaidėja. Ne pati aukščiausia, bet šiokliai atletiška ir kaip matėme, ką tik gali persivaryti kamuolį į varžovę aikštės pusę. Rezultatyviausia Šiaulių žaidėja. Ne šiuose rungtynėse, žinoma, šiuose rungtynėse Silvija Kodienė. Yra pirma pagal taškus, po 9 šiandien 6 taškai pelnyti Tamutytės. Na, o kol kas rezultatyviausiai kibirkšties gretose žaidžia Juškaitė, pelniusi jau 8 taškus. 6 šiandien surinko Lendri. 31-40 prieš paskutinioji pirmosios rungtynių pusės minutę. Į baudos aikštelę sudėtingą metimą pataiko Hillard. Ir 33-40. Justina Kraujūnaitė į kraštą. Iš trijų taškų zonos netaiklus metimas atkovoja kamuolį Metox.
Ir iš karto skuodžia į priekį, ten jau buvo priekyje penktasis numeris Ligita Tamutytė. Tamutytė dabar liečia kamuolį ir jis sugrąžina savo komandai. Paploja Šiaulių universiteto žaidėjas už tas pastangas, 22-asis numeris Aistė Vaitekūnaitė grįžta į aikštę, keičiama yra bendravardė Aistė Tamutytė. Nelabai patenkinta dabar jos diskusija su kapitone Silvija Kodienė, o čia du baudų metimai. Ir stoja prie baudų metimų linijos Ligita Tamutytė. Na, šiaip kalbėjo prieš rungtynės Rūnas Kačerauskas, kad sėkmingai įsijungė į žaidimą ir jaunosios žaidėjos šiame sezone ir paminėjo tą pačią Gabiją Šekždaitę, paminėjo ir Ligitą Tamutytę. Ir Kaminskytės prasiveržimas, metimas netaiklus. Ir vis dėlto pavyksta pelnyti taškus kibirkščiai. Na, šiek tiek apmaudu buvo Arūnui Kačerauskui, kad Aistei Vaitekūnaitei tai galbūt laiko šiek tiek mažiau yra suteikiama šiame sezone. Mažiau, jei lieka vietos rotacijoje. Tamutytės prasiveržimas, taškų nėra ir Žydrūnas Paliušis atiduoda kamuolį taip pačiai ekipai, kuri ką tik jį kontroliavo, tai yra Šiaulių komandai. Ligita Tamutytė. Ir iš pokrepšio taškų nėra, prameta dabar Metoks. Šiandien Metoks tikrai ne pačiai sėkmingiausias rungtynės žaidžia, kol kas 3 taškus pelnė ir metimai 1 iš 7. Tik atakavo iš 2 taškų zonos 5 kartus, visus prametė. Ir 1 2 iš 3 pataikė. Kraujūnaitė. Į kraštą. Taip ilgokai sudvėjojusi kibirkšties komanda, gražina kamuolį atgal. Ir po to Vitalijos Kaminskytės prasiveržimas baigėsi netaikliu metimu. Čia pražanga ir 2 taškai. 2 taškus pelno dabar Gabija Šekždaitė. Ir Šekždaitė stos prie baudų metimų linijos. Na vis tiek, dėl pirmosios rungtynių pusės, na už pirmąją rungtynių pusę tikrai šiaulietes galima pagirti. Dabar reikėtų žiūrėti statistiką, bet na kažin, ar pirmąją rungtynių pusę taip gerai buvo sužaidusi, nors iki tarpusavio rungtynėse Šiaulių universiteto komanda. Na tarkime, tikrai buvo prastų rungtynių, o čia minutės per traukėlę. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryžtas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Na, žiūrint į kol kas rezultatus šiame sezone tarpusavio rungtynėse į tas pirmasias rungtynių puses, tarkime, pirmąją dvikovą, kai pralaimėjo 52-122 šiaulietės, tai per pirmuosius du kelnius pelnė 29 taškus, praleido netgi 64 taškus. Tikrai didžiulis rezultatas. Na, po to antrosios tarpusavio rungtynėse pačios šiaulietės sukrapštė tik 21 tašką, tik 4 per antrąjį kelnį, praleido gerokai daugiau ir tas gerokai daugiau yra 35 taškai. Ir kalbant apie trečiasias tarpusavio rungtynės, kurios pralaimėtos 80-97, tai šioje dvikovoje šiaulietės po 18 pelnė per pirmosius du kelnius, 36 taškai, bet praleido tame mače 42 taškus per pirmąją rungtynių pusę. Taigi sakyčiau, kad čia yra sėkmingiausia bent jau kol kas. Pirmoji rungtynių pusė, čia tie taškai dabar šiek tiek verčia tą pirmoje pusę blogesnė, bet vis dėlto Šiaulių komanda šiandien kovojo ir matome tikrai gražias rungtynės Lietuvos moterų krepšinio lygoje. 37-44. Tokie skaičiai yra po 20 žaidimo minučių. We'll be right back.
Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryštas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Sveiki sugrįžę į Šiaulių arenos treniruočių salę, kur Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynės šiandien tarp Šiaulių universiteto ir taip pat kibirkšties komandų kol kas 37-44 ir Šiaulių komanda meta neblogą iššūkį, bent jau per pirmosius du kelinukus per 20 minučių buvo 14 taškų persvara, kurią turėjo kibirkštis maksimalus rezultatas per pirmosius du kelinukus 29-15. Tokiu rezultatu pirmavo kibirkštis, Šiaulių ekipos pranašumas siekė 4 taškus 10-6. Na, bet lygus rezultatas buvo sykį, o pirmaujantį komandą keitėsi 4, Šiaulietės pirmavo 4 minutės, kibirkštis, na, beveik 16 minučių, bet vėlgi galima kalbėti, kad Šiaulių komanda visai neblogai šiandien rungtyniauja ir stengiasi kiek tik gali ir tikrai šiandien nepasiduoda be kovos, bent jau tai buvo per pirmosius du kelinukus. Kalbant šiek tiek detaliau apie statistiką, tai visų pirma krinta į akis taiklumas abiejų komandų. Jis nėra kažkoks stulbinantis ir tikrai, sakyčiau, netgi prastas, bet kibirkštis dvitaškus meta 47% taiklumų, 14 iš 30, Šiaulių universiteto komanda pataikė 11 iš 33 ir tai yra 33%. Na, kalbant apie tritaškius, 3 iš 14 kibirkštis, 2 iš 5 Šiauliai universitetas, taigi 21 ir 40% atitinkamai. Na ir taip pat reikėtų paminėti kovo dėl atšokusių kamuolių. 33-23, jie laimi kibirkštis, bet Šiaulių komanda irgi netgi 11 kamuolių atkovoja puldama, už tai be jokios abejonės galima pagirti Rūno Kačerausko auklėtinės. Ir kol kas rezultatyviausiai jų gretose žaidžia 9 taškus pelnėsi Silvija Kodienė, po 7 surinko Ligita Tamutytė ir taip pat 7 pelnė Fantazija Lakreša Hillert. Kol kas kibirkšties gretose rezultatyviausiai žaidžia Laura Juškaitė. Ji pelnė 9 taškus, atkovoja 6 kamolius. 6 taškai kol kas yra Šenitos Lašos Lendri sąskaitoje. Na, o kol kas 7 taškus pelnė Gabija Meškonytė. Reikėtų pastebėti ir tai, kad kol kas 4 taškus pelniusi yra daugylė Šarauskaitė, tai nieko stebuklingo ir nėra tarp rezultatyviausių krepšininkių jos. Na, bet daugylė kol kas spėjo atkovoti jau netgi 9 kamuolius ir 6 puldama. Taigi tikrai puikus daugylė Šarauskaitės pasirodymas ir dabar daugylė pradeda ir antroje rungtynių pusė taškais ir sugražina dviženklę persvarą kibirkšties komandai 47-37. Taigi dabar Šarauskaitės sąskaitoje jau yra 7 taškai. O Silvija Kodienė iš karto atsako taip pat dvitaškiu. Lendri. Vėl Šarauskaitė, daug perdavimų šiandien jai, na ir Šarauskaitė tikrai karaliauja ir vienoje ir kitoje aikštės pusėje tikrai sėkmingai kovoja dėl kamuolių ir brol blokų šiandien taip pat, beje išrašė vieną. Ir kol kas priekinė linija ir greitas žaidimas, sakyčiau, tokie yra kibirkšties koziriai, ką ir dabar matome, tarsi iliustracija mano žodžių. Eglė Šniokaitė greitą ataką, 2 taškai iš pokrepšio. Taigi greitas žaidimas šiandien, kuris pastebimai yra kibirkšties ginklas šiame mače. Ir taip pat priekinė linija tiek Laura Juškaitė, 6 atkovoti kamuoliai, tiek daugylė Šarauskaitė, kuri jau atkovojo 10 kamuolių. Ir 35-23 kova dėl kamuolių šiandien. Šniokaitė. Perdavimas atgal Justinai Kraujūnaitei ir Kraujūnaitės sudėtingas metimas netaiklus. Šarauskaitė atkovoja ir 11-ąjį kamuolį, 7-ąjį puolant, tikrai kažkas iš fantastikos ryties. Galbūt gali ir į rekordus jau kesintis daugylė Šarauskaitė. Na, kol kas beje daugiausia atkovotų kamuolių per vienerias rungtynes daugylė Šarauskaitė. Tas rekordas ir priklauso šiame sezone netgi 23 atkovoti kamuoliai per vieną dvikovą. Tikrai fantastiškas rezultatas, dvikova buvo su Aistėmis LSU. Na beje, tos pirmosios tarpusavio rungtynės tarp kibirkšties ir Šiaulių universiteto komandų buvo labai sėkmingos kibirkščiai ir tai buvo
pačios rezultatyviausios sezono rungtynės, 122 taškai pelnyti tame mače. Ir taip pat buvo pačios efektingiausios, jeigu galima pasakyti taip, efektyviausios, taip daugiausia naudingumo balų 165. Čia kalbu apie vieną komandą, apie Kibirkštį, o Eglė Šniukaitė ir toliau varo į neviltį Šiaulietės ir varo antroje rungtynių pusėje jau 15 taškų persvarą, kurią turi Vilnietės ir tai yra rekordinė persvara šiandien. Kol kas taip atrodo be gynybos vyksta antroji rungtynių dalis. Dabar prasiveržė ir Šiaulietė, kuri pelno taškus. Ligita Tamutytė, jeigu neklystu dabar jos dvitaškis. Justina Kraujūnaitė nesiryžta atakuoti, nors gana atrodo geroje padėtyje buvo. Čia perimtas kamuolys, Gillard iš pokrepšio, dvitaškis. 45-56, na Šiaulietės šiandien tikrai kovingos. Kraujūnaitė. Perdavimas po krepšiu ir perima kamuolį. Šiaulių komanda, dar vienas greitas perdavimas ir dabar jau atrodo Šiaulietės bando naudoti Kibirkšties ginklą, greitas atakas. Netaiklus buvo Ligitas Tamutytės metimas, bet Silvija Kodienė atkovojo kamuolį ir pelno du taškus, o Jurgita Štreimikytė Virbickienė tokiu vaizdu nepatenkinta minutės per traukėlę. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryžtas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Šešios minutės ir 2 sekundės lieka iki trečiojo kelnio pabaigos. Dar kartą tie gražiausi epizodai antrojoje rungtynių dalyje, tos greito Šiaulių komandos atakos, kurios dabar leidžia sumažinti deficitą iki 9 taškų. Na, švieslintėje šiaip iš tikrųjų dega tas taškas, kur minutės pertraukėlės tie Šiaulių komanda. Galbūt dabar ir Arūnas Kačerauskas paprašė minutės pertraukėlės, ne Jurgita Štreimikytė Virbickienė. Manau, kad ir pastarai ta pertraukėlė buvo naudinga, o žiūrint, kodėl jas paprašė Arūnas Kačerauskas, galbūt pagrindinė priežastis yra tai, kad na, tikisi išlaikyti tą tokį gerą žaidimą ir kad nepavarktų krepšininkės ir neleistų varžovėms vėl sugrįžti į tas vežės, kuriuose buvo kėlinio pradžioje, kai buvo įgyjusios 15 taškų persvarą. Daugelio Šarauskaitė ir toliau pelno taškus, 12 taškų ir atrodo, kad jau 13 taškų, taip ir 12 atkovotų kamuolių. Kodienės sudėtingas metimas, netaiklus. Ir dar kartą greita svečių ataka ir čia užminta šoninė linija. Žydrūnas Paliušis fiksuoja šį taisyklių pažeidimą. Antanas Ramanauskas taip pat teisėjauja šiandien ir Algirdas Samulionis yra šių rungtynių komisaras. Kodienė. Prie trijų taškų zonos. Kodienės perdavimas atgal ir čia prie baudų metimų linijos klysta Gabija Šikšdaitė. Ir iš karto greitas atsakymas, greitai atakuo, du taškai iš pokrepšio Laura Juškaitė. Ir ji bėga sėkmingai į priekį ir dabar minutės per traukėlės prašo Arūnas Kačerauskas.
4 minutės ir 55 sekundės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Na, tikrai sėkmingai pradėjo tą trečiąjį kėlinį Kibirkštis, po to ir Šiaulių komanda atsakė spurtu. 47-63 rezultatas dabar yra toks. Ir atrodo, kad tai yra rekordinė persvara, jeigu neklystu, 16 taškų persvara turi Kibirkšties komanda. Ir švieslentėje šiaip atrodo, kad klaida buvo, nes Šiaulių komandai ta minutės pertraukėlė visų pirma buvo įrašyta, bet panašu, kad jos paprašė ir kitą Štrimikytę Virbickienę, nes dabar, kai buvo minutės pertraukėlė, tai dabar jau jos prašė Rūnas Kačirauskas ir užsidegė tas minutės pertraukėlės ženklas ties Kibirkštimi. Taigi dabar abi komandos yra paprašiusios po minučių pertraukėlių. Jurgita Štrimikytė Virbickienė iš karto reagavo į tą gerą Šiaulių atkarpą ir po to Rūnas Kačirauskas atsakė tuo pačiu. Na įdomu, ką Jurgita Štrimikytė Virbickienė pasakė per tą minutės pertraukėlę, kurios paprašė ji, nes žaidimas tikrai gerokai pasikeitė ir jis tapo gerokai produktyvesnis. O čia netaiklus metimas, atkovojo kamuolį ir dar kartą nepataiko Silvija Kodienė, kova dėl kamuolio. Ir atkovoja dabar jį Kibirkštis ir vėl stengiasi žaisti greitai, nepaisant to, kad dabar jau buvo galima Šiaulių komandai grįžti į gynybą. Aikštės gynyba dabar berods taiko Šiaulių komanda 3-2. Ir perdavimas į priekį, pražanga. Stabdoma neleistinai yra viena komandos lyderių. Deja Nicole Metox, bet šiandien jo sąskaitoje kol kas yra 3 taškai, 4 atkovoti kamuoliai ir vos vienas metimas iš 7, kurį pataikė žaidimo Metox. Kodienė dabar gražins kamuolį į žaidimą komandos kapitonė. Ir netaiklus Hillard metimas, kuri po to krinta. Atrodo, tokios skirtingos žaidėjos yra Hillard ir taip pat prieš tai komandai atstovavusi Miller. Miller labiau tokia būdavo, kuri mėgdavo patiimtis iniciatyvos gerokai daugiau ir kartais savanaudiškai sužaisdavo, kartais taip galbūt neprotingai. Na, panašu, kad Hillard visai kitokia žaidėja ir šiandien nepiknaudžiauja individualiais veiksmais. Kol kas Hillard, tiesa, metė jau 12 metimų, pataikė 3. 3 iš 10 dvitaškiai, 0 iš 2, kol kas kalbant apie tolimus metimus. Na, o Kibirkštis ir toliau didina persvarą, kuri dabar jau siekia 18 taškų, 47-65 ir toliau tie tos rekordinės žymos, kurios stumia mus vis į tolimesnę padėtį, o čia 21-asis numeris Ieva Savickaitė pasirodys aikštėje. Na, įdomu tai, kad visas 12 dar per pirmąją rungtynių pusę panaudoja Jurgita Štrimikytė Virbickienė. Visos 12 žaidėjų rungtyniavo, priminsiu, kad šiandien be vienos krepšininkų, kuri liko už 12 ribos, Austėjos Širšinaitės atvyko Kibirkštis. 47-67 po dar vieno dvitaškio, Arūnas Kačirauskas kelia nuo atsarginių žaidėjų suolo Gabiją Šekždaitę. Ir pataiko ir Metox dabar. Iš 3 taškų zonos. Po ilgesnės pertraukos pelnydama taškus. Ir dar vienas nesėkmingas Kibirkšties atsakymas. Metox sužingsniuoja dabar. Toks yra Antano Ramanausko verdiktas. Ir Gabija Šekždaitė keičia Silviją Kodienę. 50-67. Gražina kamuolį žaidimo Kibirkštis, Vita Horobets. Ukrainietė žaidžia, taip pat 9-asis numeris dabar su kamuoliu Laurita Jurčiūtė, kurios prasiveržimas ir 2 taškai Laurita Jurčiūtė. Pirmoji rungtynių pusėje gavo pylos nuo Jurgitos Štrimikytės Virbickienės už tas 3 pražangas per vos 3 minutės. 3 pražangas beje buvo gavusi ir kita krepšininkė, irgi gana nedaug rungtyniavusi Dalia Donskikytė. 52-69, spaudimo šiokį tokį bando naudoti Šiaulių komanda, Viktorija Jodeikytė. Spaudžia varžoves. Ir gražus prasiveržimas, 2 taškai su pražangas, tos prie baudų metimų linijos Laurita Jurčiūtė. 52-71. Jau šypsasi Jurgita Štrimikytė Virbickienė, na dabar pavyksta atitrūkti jau labiau nuo savo varžovių.
Ir tai yra ketvirtoji, beje, pražanga įrašyta viena iš šiauliečių. Tai atrodo, kad yra Urtė Bukauskaitė. Jeigu neklystu. Viktorija Judikytė dabar buvo pakeista. Bukauskaitė atrodo, kad keturios pražangos jau buvo anksčiau įrašytos. Ar vis dėlto ne, bent jau kol kas protokole. Matau tik tris pražangas Urtei Bukauskaitį, o švieslentėje ties šeštuoju numeriu, kurio žinoma nėra Šiaulių komandoje, yra keturios pražangas. Na tikrai sunku susigaudyti, čia iš trijų taškų zonos pataiko ir Metoks. Ir dar kartą beje. Antrasis jos tritaškis po pertraukos. Šiandien 3 iš 5 tiek pataikė Metoks. Dvitaškį nelabai krinta, vienas iš 7, tritaškiai visai kitaip. 3 iš 5. Ir 11 taškų dabar yra Metoks sąskaitoje. Taip, Urtė Bukauskaitė yra prasižengusi 4 kartus. Dabar jau rungtynių protokole matau, kad 4 pražangos dega. Trečioje pražanga gauna Metoks, jeigu neklystu. Ir tu taškai iš pokrepšio gražus perdavimas buvo ir Agnė Bobinaitė. Du gražus taškai, 55-74. Na, primenu, kad 18.30 prasidėjo ir dar vienas rungtynės per Delfi TV. Ir tos rungtynės yra tarp Šiaulių ir Jekabpils komandų. Tai yra jau Baltijos krepšinio lyga vyrų varžybos. Nu, beje, kalbant apie artimiausias Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynės, tai poryt 18 valandą Sirenos žais su ta pačia Šiaulių komanda. Ir po to ketvirtą dieną Sūduva Fortūna, taip pat ir Utena Aistės. Penktą dieną rungtyniaus Kibirkštis su Utena ir Aistės su Sūduva. Taigi tokios yra tos artimiausios rungtynės Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Iškaitės perdavimas, iš trijų taškų zonos atakuoja, nepataiko dabar jau Vilnietės ir kelia ranką į viršų Vitalija Kaminskytė. Vitalija Kaminskytė, tai yra pirmoji asmeninė pražanga, po keturias beje turi ir Šiaulietės ir Vilnietės šiame kelinyje. Perdavimas į baudos aikštelę ir metimas netaiklus. Urtė Bukauskaitė dar kartą prameta. Fantazija Lakrešė Hillert sugriebė kamuolį, o čia stringa varžovų gynyboje Aistė Vaitekūnaitė. Aukšta žaidėja. Bet patirties jai taip pat trūksta Aistė Vaitekūnaitė. Tai kol kas šiuo metu yra 16 metų. 1,85 cm ūgio žaidėja. Ir Ieva Savickaitė. Dar kartą rezultatyviai baigė kibirkšties ataką 55-76. Iš trijų taškų zonos taiklus metimas Aistė Vaitekūnaitė. Dabar drąsiai sužaidė Vaitekūnaitė. O gynyba, atrodo, nelabai Vaitekūnaitė, bent jau kol kas taip sunku, kai gaudosi besigindama. Dviejų taškų nėra, Vaitekūnaitė kovoja dėl kamuolio, kovingumo, atrodo, jai netrūksta. Ieva Savickaitė prasižengė pirmąjį kartą. Ir stos prie baudų metimų linijos ta pati Aistė Vaitekūnaitė. Na, žinoma, jauna žaidėja ir su baudų metimais gali būti problemų, bet šiaip kol kas šiame sezone 70% baudų. Ir dabar pataiko Aistė Vaitekūnaitė. Na, žiūrint į visą komandą statistiką, vienas tokių geriausių rezultatų yra tie 70% ir Aistė Vaitekūnaitė pataiko. Dabar dar kartą, o trečiasis kelinukas baigėsi 60-76. Tokie skaičiai dega švieslentėje.
Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryštas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Šešiasdešimt septyniasdešimt šeši, trečiojo kėlinuko rezultatas, beje, netgi 32-23, tikrai labai rezultatyviai sužaidė abi komandos. 32 pelnyti taškai, tikrai puikus kibirkšties rezultatas, bet ginantis, manau, kad nepersistengė kibirkštis, bent jau, ko gero, Jurgita Štrimikytė Virbickienė nelabai būtų patenkinta komandos gynyba. Kol kas kibirkšties gretose rezultatyviausia yra šiandien kol kas jau įspūdinga dvigubą dublį atlikusi Daugėlė Šarauskaitė. 13 taškų, 13 atkovotų kamuolių, 7 puolant Daugėlė Šarauskaitė sąskaitoje, 11 taškų pelnė. 12 numeris tai yra Laura Juškaitė. 10 taškų surinko Eglė Šniokaitė. Bet tik 13 minučių šiandien žaidė Eglė Šniokaitė, atrodo, kad antrojo rungtynių dalyje apskritai kol kas nežaidžia, galbūt turi sveikatos problemų. Ir 10 taškų yra, na, šiek tiek žaidė Šniokaitė, taip, žaidė šiek tiek antrojo rungtynių pusėje, bet tik 5 minutės. Ir 10 taškų yra Agnės Bobinaitė sąskaitoje. Netaiklus metimas prameta Dalia Donskikytė. Na, Šiaulių komandai kol kas daugiausia taškų pelnė Silvija Kodienė, 13, atkovoja 5 kamuolius. 11 taškų surinko šiandien Metox, 5 atkovoti kamuoliai ir 11 taškų pelnė, 5 kamuolius atkovojo Tamutytė, kalbu apie Ligitą Tamutytę. Gilerta. Ir reidas į baudos aikštelę, stringa dabar trijų varžovų apsuptyje Ligita Tamutytė, greitas atsakymas. Ir taškai iš pakrepšio, kuriuos pelno 21 numeris, Jeva Savickaitė. 60-80, tokie apvalų skaičiai ir jis kelbė apvalų pranašumą. 20 taškų skirtumų pirmauja kibirkštis. Na ir kibirkštis. Ir iš trečiosios vietos jau nebenukris, pakilti dar, na, teorinių galimybių turi. Kibirkštis siekia 16-osios pergalės, 5 pralaimėjimai yra Vilniečių sąskaitoje, Šiauliams, Šiaulių ekipai tai bus 18-osis pralaimėjimas. Na, beje, prieš dvikovą Arūnas Kačerauskas, kalbėdamas apie atkrintamąsias, kalbėjo, kad taip, tai yra komandos sezono tikslas, bet dar tikrai nepatekome į tas atkrintamąsias ir dar nieko negalime džiugauti kol kas. Viena pergalė Šiaulietės lenkia Aistės ir visko dar gali būti, tarkime, dar tos pačios Aistės gali laimėti artėjančias rungtynės, nes Aistėms taip pat dar lieka rungtynių. Kovo mėnesio Aistės dar žais ketverės su Utena, su Suduva, su Fortuna ir su Hoptransirenomis. Na, varžovės bent jau pirmos dvi tikrai ne pačios lengviausios, lyderiaujančios komandos Suduva ir Utena, o po to Aistės rungtyniaus su Fortuna ir su Hoptransirenomis. Fortuna yra penktoje vietoje, Hoptransirenos yra ketvirtos. Ir Daugėlė Šarauskaitė ir toliau renka taškus. Šiandien 13 kamuolių atkovojusi, o čia šiokia tokia klaidelė ginantis. Buvo laisva kamuolį gavusi Gabija Šekždaitė, bet po to spėjo išgelbėti komandą kibirkštis. Ketvirtoji pražanga įrašyta, jeigu neklystu, Donskikytei. Tris pražangas turi ir Jurčiūtė. Netaiklus metimas. Atkovoja kamuolį Daugėlė Šarauskaitė. Eilinį kamuolį šiandien 14 jau atšokusių kamuolių sugriebė šį krepšininkę, o čia nesupranta viena kitos Dalia Donskikytė ir taip pat Šenita Laša Lendri. Šešiasdešimt du, 84. Atrodė pirmoji rungtynių pusė, žadėjo mums, oi, koks blokas išrašytas. Hillard gauna stogą dabar nuo Lendri.
Atrodė, pirmoji rungtynių pusė mums žada tikrai pakankamai atkaklę kovą, bet po pertraukos viskas pasikeitė ir apsivertė. Kodienė. Į baudos aikštelę. Ir gana sunkokas metimas šį kartą atliekamas per Gabiją Meškonytę. Ir metimą netaikliai dabar atlieka šiaulietės, o čia pasiaukojantis Silvijos Kodienės kova. Šarauskaitį labai rizikingas perdamas, Gilert skuodžia į priekį. Ir taiklus, dvitaškis metimas. Gilert pataiko, mažindama deficitą iki 20 taškų. 64-84. Donskikytė. Perdavimas į baudos aikštelę. Ir atrodo, kad užmina galinė linija dabar daugelė Šarauskaitė. 15 taškų, 15 atkovotų kamuolių. Na, bet tai nėra šio sezono rezultatyvumo, na, ir atkovotų kamuolių visų pirma rekordas. Jis priklauso taip pačiai daugelį Šarauskaitėje. 23 atkovoti kamuoliai. Lapkričio 13 dieną su Aistėmis LSU. Donskikytės perdavimas ir labai gražiai sužaidė šį jauniausią komandos žaidėją. Donskikytė atliko tiesiog juvelyriškai tikslų rezultatyvų perdavimą. Ir Lendri pelno taškus. Čia skirtinga situacija matėme prie kito krepšio. Hillert jau suklydo, galbūt ir jėgų trūksta šiai nedidukiai į žaidėjai. Na beje, daugelio Šarauskaitė šiame sezone yra atlikusi 3 dvigubus dublius. Dabar jau ketvirtasis, pirmauja Justina. Matuzonytė iš Fortūnos 7 dvigubi dubliai, o beje ta pati kibirkštė žaidėja. Lendri yra atlikusi 5 dvigubus dublius, Juškaitė yra atlikusi 4, taigi dabar į šią kompaniją įsijungia ir daugelio Šarauskaitė. Na, Lendri kol kas savo sąskaitoje turi 7 atkovotus kamuolius, 8 taškus, taigi iki dvigubo dublio trūksta. Juškaitė turi 11 taškų, 7 atkovotus kamuolius, irgi iki dvigubo dublio trūksta. Šarauskaitė atkovoja jau 16 kamuolį. Ir po 8 prie vieno ir prie kito krepšio. Ir keitimas Šiaulių komandoje. Ketvirtasis numeris pasirodys aikštė. Karina Deimantavičiūtė šiandien kol kas dar apskritai nežaidė. Keičiama yra Ligita Tamutytė. Rungtynių protokole dar įrašyta ir Liveta Kačerauskaitė, bet ji turi sveikatos problemų. Ir, kaip sakė Rūnas Kačerauskas, dažniau gydosi nei žaidžia šiame sezone. Na, o Jurgita Štrimikytė Virbickienė jau visą savo krepšininkės panaudojo dar pirmoje rungtynių pusėje. 64-89, Silvija Kodienė. Stato užtvarą Urtė Bukauskaitė. Ir Kodienė stringa dabar jau aktyvioje varžovų gynyboje. Bene 3 varžovės buvo greta. 9 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Gillard meta iš toli ir 3 taškai. Nefant. Teisėje Lekrešė Hillert. Ir 2 taškai iš pokrepšio. Daugelė Šarauskaitė. 67-91. Na, 100 tašką irgi šiandien. Realu, kad pelnys kibirkštis. Tai šiaip pačios geriausios gynybinės rungtynės Šiaulių universiteto komandai su kibirkštimi buvo kaip praleisti 72 taškai. Šiandien jau gerokai daugiau ir, na, iki 122, žinoma, dar trūksta, iki 97 netiek jau ir daug. Tai būtent kiti tarpusavio rezultatai su kibirkštimi šiame sezone. Hillert. 67-91. Hillert taip pat žaidžia Bukauskaitė. Kodienė rungtyniauja aikštėje, yra Metoks ir Kodienė. Kibi Donskikytė. Ir Donskikytė dabar prieš Hillert. Ir Hillert bandė įveikti jaunosios savo oponentės gynybą. To padaryti nepavyko. 67-91. Ir Vitalija Kaminskytė. Gražina kamuolį į žaidimą.
Ir Lendri dar 2 taškus pelno, 93-67. Na beje, Vitalija Kaminskytė yra žaidusi Šiaulių Rūtos komandoje. Taigi galima sakyti, kad sugrįžo į savo, na, žaisti prieš savo buvusią komandą. Tiesa, dabar jau nebe Šiaulių Rūta šiek tiek pavadinasi, dabar jau Šiauliai universitetas. Ir Antanas Ramanauskas fiksuoja pražangą 15 numeriui. Tai yra daugelį Šarauskaitį, trečio, nežinoma, 15-asis numeris Metoks prasižengė Šiaulių universiteto komandoje. Trečioji pražanga šiai žaidėjai. Metoks 11 taškų pelnė, 5 kamuolius atkovojo šiandien. Jurčiūtė. Koja liečia kamuolį kibirkštis atakuodama ir teisėjai kamuolį atiduoda Šiauliams universitetui. Bukauskaitė. Metoks. Bandys vienas prieš vieną, na viena prieš vieną tikrai neblogai žaidžia. Metoks šį kartą įveikti nepavyko Lauros Juškaitės. Na kaip kalbėjo Arūnas Kačerauskas apie tas naujasias komandos legionierės iš Jungtinių Amerikos valstijų, kad tai tikrai yra žaidėjos, kurios sėkmingai įsijungia į komandą ne tik ant parketo, bet ir už aikštės ribų. Ir rūbinėje galima sakyti, kad tikrai tokia dabar yra tvirta komanda, tvirtas kumštis, ką ir siekė suribdyti Arūnas Kačerauskas. Dar viena pražanga prieš Metoks. Laura Juškaitė prasižengė trečiąjį kartą. Ir sėdasi pailsėti daugelė Šarauskaitė, greičiausiai tai yra jau paskutinysis kartas. Kai prieš tai, žinoma, buvo daugelė Šarauskaitė aikštėje, 17 taškų, 16 atkovotų kamuolių, o čia ir toliau tas greitas žaidimas, kurį šiandien labai dažnai matėme. Ir subirėjo dabar jau Šiauliai universitetas. Ši komanda praleido 19 taškų ketvirtajame kelinuke. Na, pati Šiaulių komanda pelnė 7. Silvija Kodienė gražins kamuolį į žaidimą. 67-95, 3 komandinės pražangos yra kibirkšties sąskaitoje, 2 Šiaulių ekipos sąskaitoje. Na, čia labai gražus epizodas. Silvija Kodienė parodo kovingumo pavyzdį, kaip tikra kapitonė dabar sužaidė. Ir pražanga prieš Kodienę, jis stoja prie baudų metimų linijos. Šiandien 15 klaidų padarė kibirkštis, 21 kartą suklydo Šiaulių komanda, kova dėl atšokusių kamuolių 53-37. Kibirkštis, kovodamas sėkmingiausiai dėl kamuolių šiame sezone ir šiose rungtynėse, parodo savo galę ir pagerina dar labiau savo atkovotų kamuolių vidurkį, kuris ir taip yra 45 atkovoti kamuoliai. Nepataiko Viktorija Jodeikytė, pražangos norėjo dabar iš teisėjų. Kaip klausimai žiūrėjo į juos, pražangos nebuvo, čia Juškaitė. 37,5 atkovoto kamuolio, tokia yra Šiaulių ekipo statistika ir šiandien kaip ir įprasta 37 atkovoti kamuoliai, bent jau kol kas. Tiesa, net 19 puolant, puiki statistika. Kovingos šiandien buvo Šiaulietės, o Laura Juškaitė. 2 taškai ir dar stos prie baudų metimų linijos. Urtės Bukauskaitės šiandien pasirodymo tikrai labai pritrūko. Arūnai Kačerauskui pražangų daug prisirinko ir nesužaidė tikrai geriausių rungtynių. Šiaip viena rezultatyvesnių žaidėjų 7,3 taško per rungtynės. Dar ir atkovoja po 4,4 kamuolio. Šiandien Urtė Bukauskaitė, 3 taškai, 3 atkovoti kamuoliai. Tikrai ne taip, ne tokio pasirodymo tikėjosi iš jos Arūnas Kačerauskas. Vienas metimas iš 5. Jodeikytės perdamas Vaitekūnaitė. Vaitekūnaitė. Minutė 15 lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Silvija Kodienė nepataiko, atkovoja kamuolį Ieva Savickaitė. Ir toliau gerinasi atkovotų kamuolių statistika kibirkštis. Juškaitė. Į baudos aikštelę ir 2 gražūs taškai. Ieva Savickaitė.
Jeva berods buvo ta paskutinioji pakilusi šiandien nuo atsarginių žaidėjų suolo, bet žaidė tikrai visai nemažai ir pelnė jau 12 taškų ir trūksta vos vieno iki kibirkšties 100 taško. Ir dar viena pražanga aikštės viduryje. Prieš Silviją Kodienę. Ir Silvija Kodienė dabar ir mes baudas, nes tai yra daugiau kaip ketvirtoji komandinė pražanga kibirkščiai. 70-99. Na, priminu, kad dar vyksta ir Baltijos krepšinio lygos rungtynės tarp Šiaulių ir Jekabpils komandų. Na, o kalbant apie artimiausias Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynės, tai kovo 3 dieną Sirenos su ta pačia Šiaulių universiteto komanda. Kovo 4-ąją Sūduva Fortuna ir taip pat Utena. Aistės 5-ąją dieną žais kibirkštis Utena, Aistės Sūduva ir tai yra artimiausios rungtynės. Na, reguliarijo sezono pabaiga taip pat jau neuž kalnų. Kovo 15-ąją dieną bus sužaistos paskutinės rungtynės ir mūsų visų lauks jau atkrintamosios. Ir galbūt šios komandos, kurias dabar matome tarpusavyje žaidžiantės, gali susitikti ir atkrintamosiose varžybose. Tai yra Šiauliai universitetas ir kibirkštis. Tiksliau, galbūt reikėtų atvirkščiai sakyti, nes namų pranašumą turės kibirkšties komanda ir Jurgita Štreimikytė Virbickienė taip pat kalbėjo prieš rungtynes, kad galime su varžovėmis susitikti ir atkrintamosiose. Labai didelė tikimybė. Arūnas Kačirauskas taip pat kalbėjo taip. Taip gana pagarbėja, būt treneriai atsiliepė apie savo varžoves. Šiandien šiaulietės metė rimtą iššūkį per pirmąją rungtynių dalį, antroje jau visai kitaip. Gerokai prastesnė ta antroji pusė, pelnyti 35 taškai, praleisti 55. Taigi 20 taškų skirtumų pralaimėta antroji rungtynių pusė ir galutinis rezultatas 72-99. Taigi pralaimėta 27 taškų skirtumų. Rungtynės baigtos, na, 7 taškai minusė buvo Šiauliams po pirmųjų dviejų kėlinukų, taigi pirmoji pusė gera, antroji gerokai prastesnė, na, o kibirkštį galima pasveikinti su pergalė su 99 pelnytais taškais, iki 100 pritruko tikrai labai nedaug, kibirkštis iškovoja. Dar viena pergalė, tai yra 16 šiame sezone, 5 pralaimėjimai, užtikrintai trečioji vieta, Šiaulietės patiria 18 nesėkmę, 3 pergalės yra jų sąskaito ir kol kas 6 pozicija ir tikrai geri šansai patekti į atkrintamąsias. Taigi, ačiū, kad stebėjote šias rungtynes. Gero visiems vakaro ir iki.